Kiek tavo mokykloje reikia surinkti socialinių pilietinių valandų? Ir ar tai racionalus skaičius tavo nuomonė? Reikia surinkti 20, bet aš manau, kad yra biškai per daug, nes kai kurie vaikai nesugeba tiek surinkti, kai kurie aišku ir per daug surinka, ten 30, 50 ir taip toliau, bet, aš šiais metais surinkau 15. Tai pas mus reikia surinkti 20 valandų. Realiai manau, kad man tai yra gerai. Galėtų būti realiai ir daugiau, nes susirinkau gal 7 kelias valandas ir jas tikrai labai lengva rinkti. Pas mus irgi 20 valandų ir irgi manau galėtų būti irgi daugiau, dėl to, nes aš irgi gal kokią 60 buvau susirinkus valandų, gal būna ir per daug, dėl to, nes kai kurie neturi veiklų. 20, bet manau galėtų būti mažiau kaip ir prieš tai, nes sunku biškai surinkti jas. Kaip manai, ar socialinė pilietinė veikla yra svarbi? Aš manau, kad realiai taip. Jų gal ir daugiau galėtų būti, bet jas yra labai lengva susirinkti ir tai yra priežastis tiems, kurie nieko nedaro, jų susirinkti ir kažką paveikti apskritai. Visiškai pritariu. Aš manau, kad tai svarbu, nes, jeigu surinki valandų, pavyzdžiui, kokiam darželį, tai gauni patirties biškutį. Ar mokyklose yra pakankamai galimybių surinkti socialinės pilietinės valandas? Pas mane mokykloje pakankamai yra tikrai galimybių surinkti, bet praeitoj mokyklai, kur buvau, tai tenai buvo iš tikrųjų labai sunku, sakydavau, eiti į valgyklą kažką padėti, bet į valgyklą nelabai smagu būdavo eiti, nes ten tiesiog atrodo taip netvarkinga būdavo. Taip, labai daug, netgi gal ir per daug tų galimybių, nes realiai mokytojai jiem vis ir sako, jeigu kam reikia, jūs susirenkat ir netgi per daug siūloma. Tai yra, reikėtų biškai labiau pasistengti tiem, kurie neturi tų valandų, kad jie susirinktų, nes jiems viskas realiai ant lėkštutės padėta. Aš manau, kad mokyklose galėtų būti daugiau galimybių, kad labiau siūlytų ir mokytojos ir panašiai, kad susirinktų ir pasiektų tą galimybių skaičių. Manau, kad taip, mūsų mokykloje tai tikrai daug visam rajone. Ačiū tau labai.